Labas vakaras. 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 Labas v
Давай, пшildo mikrofonus, mes šitą. Pirmą mums. Parodykit. Dar jau gali visai tokie patys. Jau tik per jubilėjį buvo šiek tiek. Didesni. Ne taip, šiandien. Žiūrėkit, padarom tik taip. Žiūrėkit, atsisukit va čia, šitą pusę. Po to atsisukit. Va čia. Atsistokit va čia. Davai. Trumpai apšildo mikrofonus, kad jiems būtų ką. Nu, tai ką, kokie klausimai? Aš labai gerai vertinu, nes aš galvoju, kad su tokia mašina kaip mūsų būti tokioje vietoje, nes kas visi supranta, pasižiūrėkit, prieki 22 automobiliai, visi yra 2 metų senumo maksimum. Ir brangesni nu minimum 3 kartus negu mūsų. Nei vieno nėra pigesnio, mes pasižiūrėjom pagal kainą. Nu tai ką, reiškia viskas atvarkoja, reikia, žinom, kur reikia dirbti. Rezultatas, ta prasme, yra tikrai labai geras su tokiu automobiliu. Aš manau, kad viską labai sumaišė praeiti metai, kaip ir daugam turbūt, tai mes už tai ir neverkiam, nu, jau pernai buvo tokių planų ir mes jau ruošiamės keis po pasaulio čempionato, bet kadangi nepavyko nei sudalyvauti, automobilis liko toli ir aišku, kad ne apie pirkimus galvojo tuo metu žmonės, tai matyt, kad na, viskas persikėlė į šios metus, tai dabar žiūrėsim, kas čia rinkoje dedasi ir galvosim. Gal jisai norės vienišių klasikai, Parūnas gerą pavyzdį parodė. Ne, tai jau portugalų nebėra, jau lietuviai išgraipstė, tai bandysim gal pradžioj Lietuvoje ieškoti, jeigu ne, tai ne, nu tai ta prasme, kol kas nežino, aš dar tikrai taip toli negalvoju. Aš dar, yra viltis, kad dar gal ir Antarktidą užsidarys dėl kokių nors priežasčių, dar jau neįleis ir nereikės nieko ieškoti. Nu, viskas realu. Aš nežinau, ar būtų prasmė važiuoti su senu automobiliu, nes tu su juo tik tai tolsi, jau tu jau daugiau išspausti nebelabai įmanoma. Mes dar tikėjomės, bet, nu, kaip rodo šių laikų Dakarai, nelabai tu čia ką išspausi dabar. Taip, kad jau, nu, arba automobilis, arba tada net nežinau, ar yra prasmė važiuoti su tuo pačiu. Taip, kad... Gerai, nu ką? Davai. Apšildėm. Tai viso sėkmės. Prizas liko aštuntašiai. Prizas. Turbūt vis tiek jau. Matėt. Fainai, iš tikrųjų jaučiuosi, tikrai ta jau kaip skita atsidžiaugiau, ta emocija pirminė nuslūgo, bet čia vėl pamačius jūs visus, vėl kažkiek sukilo prisiminimus, nežinau, esu labai laimingas, padariau daugiau negu tikėjausi ir nežinau, įvertinimą jaučiu, didžiulis palaikymas, labai džiaugiuosi, kad žmonėms tai yra svarbu. Ir tikiuosi, tai bus naujas žingsnis populiarinant motociklizmą Lietuvoje. Nes pirmą kartą vienišų klasėje žinau, kad kaip reikia, kad susikėti, kaip apitendrinime, kad yra vieno žmogaus orkestras, nereikia pačiūrėti. Visą tą vienišų klasės būtų romantika. Tai nebuvo nuobodu, aš manau, buvo visą laiką ką veikti, nebuvo laisvo laiko prisigalvot kokių nesąmonių, tai tiesiog grįždavai, pavalgydavai, pasiruošdavai motociklą, krisdavai į lovą ir vėl anksti ryte keldavais ir tos 2 savaitės varžybinio tempo tiesiog praskrėjo. Tai laikyti, tai nežinau, turbūt prie kitų apdovanojimų, kurie per pastaruosius metus iškovoti, nes kurie seniau, tai visi atskirai padėti, vietos tiesiog trūksta,
Nežinau, sakau, labai džiaugiuosi už tokį įvertinimą, labiau džiaugiuosi dar, kad sulaukiau tokio didelio palaikymo. Tai parodo, kad žmonėms yra svarbu ir džiaugiuosi, kad esu to dalimi. Nežinau, bus matyti, tikrai dar reikia pabaigti šitą Dakarą ir tuomet naujo sezono planai ir negali žinot, kaip bus dar. Iš tikrųjų, dar laiko labai daug. Man pačiam tai buvo lengvesnis, nes praeitais metais aš turėjau kritimų, galima sakyti, važiavau daugiau nei pusę ralio susižeidę, su skausmais, tai jisai buvo tikrai sunkus. Nors šiais metais trasos buvo sunkesnės, iš tikrųjų pats Dakaro ralis buvo sunkesnis, bet man jisai sekėsi ir klostėsi geriau ir tame turbūt ir rezultatas ir mano savijauta tokia puikia. Tai aš manau, kad tai, net nežinau, yra nerašytos tos taisyklės ir be abejo, kad ir tu varžaisi, bet jeigu tu suteiki pagalbą, kuri žmogui galbūt tu gelbėjai gyvybę, tai tas laikas yra kompensuojamas. Tai kaip ir nežinau, kodėl reiktų nesuteikti tos pagalbos, bet iš kitos pusės, nežinau, nu, tu jauties padaręs ne tai, kad tu darai, kad padarytum gerą darbą, bet jeigu tau taip atsitiktų, tai labai netikiuosi, bet žinau, kad ir kiti padėtų lygiai taip pat. Tai čia nėra kažkoks, nežinau, didvyriškas žingsnis, visi taip pat elgiasi ir aš papasakoju savo istoriją, kiti sportininkai turbūt per dieną turi savas istorijas. Ta diena buvo sunku tikrai užbaigti greičio ruožą ir labai, jeigu taip galima įsireikšti, nesivažiavo, nes negalėjai susikaupti, bet kaip ir minėjau, kad sužinojus, kad viskas gerai sportininkui baigėsi, kad jisai kaip ir pasveiks, tai tiesiog kita diena išaušo, viskas pasimiršo ir tu toliau tiesi savo darbus. Tai be abejo, sulaukiau dar ir dabar visų sveikinimų, nesu perskaitęs, jų tikrai daug. Tai, kaip ir minėjau, labai džiaugiuosi, kad Dakaras puikus įrankis yra populiarinti motociklų sportą. Tai ir labai džiaugiuosi, kad esu to dalimi ir dar manau, tai ne pabaiga ir yra dar ką veikti. Turbūt teigiamai, nežinau, pats išbandžiau vieną kartą, nors man tuo metu turbūt kaip ir neprireikė, bet tikiuosi, kad jos, kad ir jeigu neveikia visiškai tinkamai, po šio Dakaro bus sureguliuotas, pavadinkim, taip, kad ateityje jos visiškai galėtų apsaugoti gyvybės. Tai yra tikrai, turbūt ralio disciplina yra tikrai labai pavojinga, nes yra didžiuliai greičiai ir mes turbūt to niekada nebus, gal, nežinau, nebent ateity labai kažkokios saugos technologijos bus, bet kad tai visiškai įmanoma išvengti, nes kaip ir mes gatvėje neišvengiam dėl tų pačių priežasčių. Ką, ačiū labai. Iki pasimatymų. Ne, sakyčiau, gal truputį ne to tikėjaus. Galvojau, kad Dakaras truputėlį kitoks, gal greitesnis labiau. Bet man bent pasirodė jis toks kitoks negu kokie tikėjaus. Sakykime tai.
Ačiū Jums. Tai, ne, manau, kad buvom pirmiausia labai gerai pasiruošę fiziškai ir tam labai teisingai ruošėmės kruopščiai daugiau negu metus laiko, tai čia, manau, pirmiausia ir buvo tas svarbiausias akcentas, kuris, na, geras fizinis pasiruošimas, nepavargom, nuotaikos geras, psichologiškai gerai jautėmės, tai manau, tas ir lėmė. Be jokios abejonės sunkiausiai buvo akmenys, nes jų be galo daug ir kiekvieną vakarą gaudom iš organizatorių na, tokią sutrumpintą informaciją, kokias trasos mūsų laukia, tai dažniausiai būdavo nušvičiama, kad tai laukia 100-200 km skaldos, bet kaip pavyzdys, ta skalda yra turbūt sunkvežimėm, futbolo kamuolio dydžio, krepšinio kamuolio dydžio, mums tai yra nu, neįveikime akmenys, kur, kaip sakytas, greitis sumažėja iki minimumo ir na, ten po 3-4 valandų darbo tiesiog beproto buvo sunku ranko. Na, nežinau, dar negaliu atsakyti. Tai turbūt visada esam jau užsikrėtę, jau seniai esam jau užsikrėtę, bet kaip bus toliau matyti. Ne, turbūt sakyčiau, reikia būti realistais. Vis tiek yra kažkoks tai lygis sportininkų, kurie yra profesionalūs, gamyklinių komandų atstovai ir jie važiuoja profesionaliai, gauna už tai pinigus ir dirba kiekvieną dieną. Tai jų lygis tikrai yra aukštesnis negu sakyčiau, kaip aš, kaip kitų gal pusę tokių esančių. Tai tiesiog turėjom teisingą taktiką, manau. Planas buvo maksimaliai važiuoti kiekvieną dieną, bet protingai, saugant techniką ir saugant save, kad atlaikyti iki antros pusės Dakaro, o tada, kaip ir įprastai, buvom pasanalizavę na, apie 40% lenktynininkų dėl vienokių ar kitokių priežasčių krenta, dėl klaidų, elementariai dėl nuovargio, tai to panašiai ir tikėjomės, tai mes to ir naudojomės. Buvom fiziškai gerai pasiruošę ir nusiteikę, taip kad manau, kad pasiteisino mūsų taktiką, tai Na, nežinau, na, iš tikrųjų gal antroj pusėj Dakaro neblogai sekėsi važiuoti kopose ir pradžioj tai buvo tik mokinomės važiuoti kopose, nes neturėjom daug patirties, bet antroj pusėj Dakaro tikrai neblogai sekėsi ir netgi išvelgėm šiokį tokį pranašumą prieš lyderius. Man asmeniškai sekėsi gerai, iš tikrųjų, važiuoti kopose. Oi, labai daug, iš tikrųjų, labai ačiū visiems, labai daug palaikymo, Facebook'as, Instagram'as, tai, nu, super, ačiū labai visiems už palaikymą. Ne, nu, turbūt labai daug neturimės Lietuvoje vietos, kur treniruotis būtent ralio reidui. Na taip, yra kroso trasos, bet ten tiesiog gali tobulinti fizinį pasiruošimą. Iš tikrųjų tai yra skirtingos disciplinos ir gan smarkiai skiriasi. Taip kad, tokia situacija. Kokie artimiausi planai, kaip planuojate pasiekti? Tai tiesiog porą dienų namuose su šeima, o po to nežinau, kaip čia spręsti su to karantino klausimai į darbus. Tai, ačiū Jums. Ačiū. Geros kelionės į Klaipėdą. Ačiū labai. Thank you.
best for us, I believe. Ateikit arčiau. Čia reikia atsiprašyti. Ne, ne, čia vėliau, ateikit pas mus, dabar akiu. Va čia, va. Gerai, dabar pas jūs fotografas. Taip, gerai. Jo, pakelkit medalį, susikabinkit, va, tai jo. Čia, va, žiūrėkit fotoaparatą, nu ką čia? Tai, su telefonu girdėjau. A, ne? Galima dar iš... Žinoma. Tai kam būtų išvėlė, kad jūs pasikabinės su telefonu? Fotoaparatą, kam? Nu, gerai, gerai, padarė, jis irgi. Gerai, ačiū labai. Gerai, tai mes dabar pas jūsų, ne? Tai, I think, Felipe, come and Edvin Aisvadė, gal irgi prisijunkit prie mūsų. Tai ką, galvojam, kad Lietuvoje negali sutikti niekas nieko, nes, bet čia jūs dirba darbą, suprantu, tai tada viskas yra gerai. Tai aš turbūt pradžioje noriu pasakyti, kad, na, visų pirma, mums labai smagu, kad didžioji dalis lietuvių atvažiavo į finišą, kad mes turime įvairiausių rekordų ir, na, ir tai tikrai labai veža. Labai buvo smagu turėti lėktuvą, kurios skrenda išskirtinai lietuviai. Mes atskraidome ir paskaičiavome, kad realiai temperatūros skirtumas yra 50 laipsnių nuo to, kur mes buvome ir kur mes esame dabar. Filipei tai yra krikštas pirmasis, jisai niekada nėra patyręs minus 20 laipsnių. Žmogus net pirštinės išsitraukė, bet turbūt neužsidėjo, nesu tikras. Tai va, o šiaip turbūt kalbant apie vertinimus, tai turbūt ankstoka dar vertinti, nes tam tikras supratimas ateis šiek tiek anksčiau. Kalbant apie mūsų ekipažą su Filipe, tai taip tai yra 12 vieta. Žinau, kad visi tikėjosi ir mes tikėjomės dešimtuko. Nežiūrinti tai, mes esame padarę tam tikrą analitinį darbą ir matome, kad šiuo metu, šiais metais, mes atvažiavome su 5 valandų atsilikimu nuo lyderio, kai 11 vieta buvo prieš 2 metus 8 valandos atsilikimas. Vadinasi, mes ne 30% arba didžiulių milžiniškų skirtumų pagreitėjome, bet konkurencija šiais metais yra tokia, kuri tiesiog, na, dar mums neleido padaryti visų namų darbų. Bet nežiūrinti tai, aš manau, kad mes žinom, kur mes turim tobulėti, ką mes turim daryti ir tikrai tą pratęsim. Dabar norisi truputį išsimiegoti ir keliauti į priekį. O kalbant apie Edviną su Aisvedu, tai visų pirma, aš sveikinu juos su finišu. Būti tarp 25 greičiausių, man atrodo, kad čia yra didelis rimtas reikalas. Ir turbūt jie patys gali pasakyti, kaip jaučiasi. Mokykis. Jaučiamės gerai, iš tikrųjų, čia jau nieko per daug ir nepridursi prie Benedikto, tai smagu būti čia ir smagu pasiekti finišą, iš tikrųjų. Ir džiaugiamės šitą garbingą vietą, iš tikrųjų. Tai ačiū. Pirmiausia, norėtųsi paklausti, kad tą mikroklimatą, ar ne, ir turbūt šiek tiek niekada matinės skirtinės kūnos, tai jūs ir pas padėjote. Na, matote, kaip yra. Turbūt reikėtų pasakyti taip, kad mikroklimatas yra komandos reikalas. Ir visi lietuviai yra vienos komandos nariai. Man atrodo, kad na, niekada nebuvo didelės bėdos dėl bendradarbiavimo. Galbūt mes nedaug pasakodavom apie tai. Šiais metais buvo geras pavyzdys tai parodyti, tai tas pats ir bendras lėktuvas, ir turbūt kažkokios bendros nuotraukos ir taip toliau. Ir turbūt tai yra ir mūsų pačių atsakomybė rodyti tą bendruomeniškumą žiniasklaidą, iš kurios pamato ir visi kiti žmonės. Tai turbūt yra ir mūsų atsakomybė. Aišku, kartais suprantu, kad tu gauni žymiai daugiau dėmesio parodydamas kažkokias intrigas. Bet čia, man atrodo, yra visų mūsų atsakomybė žiūrėti tuos dalykus. Nes man atrodo, kai kurie jų yra stipriai išpūsti ir jų tikrai nėra. Nes aš 9 metus esu Dakare ir aš galiu išvardinti turbūt 100 pavyzdžių, kai lietuviai bendradarbiavo. Nebūtinai visi apie tai žinojo. Tai va, tai manau, kad jūs tų pavyzdžių pamatysite tik dar daugiau ir dar daugiau. Kalbant apie tą dešimtuką,
Na, prieš du metus truko 5 sekundžių, tai įsivaizduojat, pravažiuoja 6000 km ir pritrūksta tokių niekingų 5 sekundžių. Šiais metais truko truputį daugiau, bet iš esmės irgi nelabai daug. Nebėra jau jokių didelių dalykų, kuriuos mes galim pakeisti. Dabar mes galime šlifuoti smulkmenas ir tos smulkmenos atneša va tą trūkstamą laiką. Aš manau, kad aš turbūt tam tikrą gilesnę analizę galėsiu pateikti po kokios savaitės, nes tikrai turi susigulėti nemažai dalykų. Iš tokių pagrindinių aš tikrai matau, kad buvo keletą faktorių. Vienas, mes gavome naują automobilį, mes testavomės į Lietuvoje ir mums atrodė, kad mes jau jį pakankamai supratome. Dakaro metu paaiškėjo, kad dar 4 dienas mes su to automobiliu greitėjom ir tikrai to laiko pritrūko gale Dakaro. Bet čia, žinot, yra turbūt, na, ta lietuvių liaudės patarlė, kad jaunystė žinotų ir kad senatvė galėtų. Dabar mes galime atsukę atgal, žinoti, ką mums reikėjo padaryti. Tuo metu, na, mes to net nesugalvojom ir negalėjome žinoti. Tai turbūt tuo Dakaras yra unikalus. Tai yra labai, labai sudėtingas kompleksinis reikalas ir ten yra 10 000 smulkmenų, kurias turi padaryti gerai. Ir laimi ta komanda, ne kuri turi ten tik greičiausią bolidą, greičiausią pilotą ar daugiausią pinigų, bet jie laimi tie, kurie tas 10 000 smulkmenų padaro vidurkyje geriau negu kiti. Kokius skirtumus pamatė tarp tos senesnės kartos Rainbows ar naujos? Na, pagrindinis turbūt skirtumas yra tas, kad automobilis konceptualiai turi visai kitą svorio centrą, ir tai jį padaro visiškai kitokio automobiliu. Kitaip tariant, jeigu prieš tai buvęs mūsų automobilis, kurį dabar naudoja Edvinas su Aisvidu, jisai yra nu, labiau mėtomas ir vietomas važiuojant, kaip jūroje laivelis, tai šitas kaip kateris skrodžia kelią ir kaip, nu, kaip kirstukas įsikirtęs į kelią ir yra gerokai stabilesnis. Tai ką aš turbūt irgi pastebėjau, kad na, per mano 9 metus turbūt yra tokie 3 fazės Dakaro. Pirmi 3 metai buvo daug ambicijų, daug noro, mažai patirties ir daug visokiausių nuotykių. Antroji fazė buvo ta, kai mes mokėmės, raminomės ir pradėjome dėlioti kažkokius konceptus iš naujo, nes matėm, kad tie pirmi 3 metai nesuveikėm. Ir paskutiniai 3 metai jie yra ganėtinai stabilūs ir, pavyzdžiui, šių metų Dakare mes sau nepadarėme jokių akibrokštų ir praktiškai na, visą laiką buvome greiti ir ant kelio, ta prasme, tai nedarėme klaidų. Tai, norėčiau tikėtis, kad 10-asis Dakaras bus tas, kuris galės nustebinti tokiu atveju visus, gerąją prasme. Po daugelio etapų buvo nepatenkintas dėl navigacijos. Na, tai tik pasakėt, kad tokios įdutės pradžios neturėtų. Aš esu maksimalistas ir maksimalistas nori viską padaryti geriausiai įmanomai. Šiuo atveju klysto net ir gamyklos ir iš vienos pusės man buvo apmaudu, kai mes suklysdavom, iš kitos pusės aš matydavau A kategorijos ekipažus, kurie važiuodavo prieš srovę pasiminėti taškų. Tai vadinasi, kad jie irgi klydo. Prie mūsų buvo sustojęs ir Sebastianas Liobas, kai mes irgi ieškojame taško, tai jie net beviltiškai buvo privažiavę prie mūsų automobilio, atidarė duris ir klausti, kurgi tas kelias. Tai, na, šis Dakaras tikrai navigaciškai buvo labai sudėtingas, bet jisai nebuvo tik sudėtingas mums, jisai buvo sudėtingas visiems. Kai tu esi lenktynininkas ir kai tu lenktyniauji, aišku, kad tu supranti, kad navigavime tu prarandi kažkokį laiką, bet šiame Dakare ypatingai tai buvo visiškai žaidimo dalis ir tai buvo visiškai visiems. Tai manau, kad jeigu būtų silpnesnės psichikos žmogus, greičiausiai galėtų daryti kažkokius sprendimus. Aš analizuoju situaciją ir matau, kad na, su tuo susidūrė visiškai visi, vadinasi, tai buvo na, žaidimo dalis, kad ir kaip mums tai būtų nesmagu. Šiaip, jo, tai Saudo Arabijoje buvo Dakaras 2 kartą ir tikrai turiu pasakyti, kad organizatoriai labai stipriai patobulėjo, kalbant apie trasų pasirinkimą. Jie surado smėlynų, kurių tikrai nebuvo praėjusiam Dakare. Tai trasa buvo vienareikšmė gerokai įdomesnė.
Aišku, Saudo Arabijoje yra be galo daug akmenų ir to tiesiog neišvengsi. Manau, kad tie akmenys varo vėžį absoliučiai visiems dalyviam ir manau, kad organizatoriai gaus labai daug peticijų. Aš pats, gaudamas šį medalį varžybų pagrindiniam direktoriui, sakiau, būkit geri kitais metais, mažiau akmenų, nes nu, tai yra visų pirma nu, ir mažai sportiška, ir labai brangu, nes tai gadina labai stipriai techniką ir nu, kam reikia tą daryti. Aš asmeniškai dėčiau daugiau vilčių į tai, kad kitais metais turėtų atsirasti viena ar kita papildoma valstybė ir greičiausiai tai galėtų padėti mūsų geografijai ir geologijai tapti tokiai, na, labiau kitokiai, dar labiau sportiškai ir tikrai įdomiai. Žiūrėjom, truputį apžiūrėjom, pakrantę prasivaikščiom, iškite, saugiai. Tai natūralu, kad džiaugiamės, aišku, labai stipriai, nes du metus jau tai svajojo, tai pirmais metais, kai nepasiemi, tai apie tai visą laiką galvoji, tai šį metą mums jau pavyko tą dalyką padaryti, tai džiaugiamės, iš tikrųjų, labai ir netgi pasiektų rezultatų džiaugiamės, vieta, iš tikrųjų, tada, ne tik, kad įveikėm, bet ir įveikėm dar, sakyčiau, visai neblogų tempų. Jo, biškai buvo apmaudu, važiuojant, mes žinojom, kad gausim 20 minučių baudą ir praradom iš tikrųjų kelias pozicijas, bet ne paskutiniai metai dar galėsim įrodyti. Šiemet vis tiek buvo pagrindinis tikslas finišas, tais metais gal jau vien tik finišo neužteks, reikės kažką daugiau. Bet tik tai, kadangi beveik niekas neklausė apie dešimtuką, tai dar kartą paklausiu. Ar galima būtų tikti, kad pretendentų 20-tuką kiekvienais metais daugėja? A klasės pilotų, tai buvo 20, tai gal dabar 20, tai kiek, bet 30. Ir daug kaip naujų talentų ateina, kaip apie tokių įstilių. Pasižiūrėjus į starto tvarką prieš Dakarą, aš sakyčiau, kad į 10-tuką, na, labai rimtai pretenduoja kokie 22 pilotai, bet visiškai realiai pretenduoja koks 30. Tai nu, tikrai milžiniška koncentracija ir čia nieko nepadarys. Ir iš esmės, kai pas mus liko dvi dienos Dakaro ir aš mačiau priekį esančius varžovus, tai man net nekilo minčių, kad nors vienas iš jų gali padaryti klaidą. Ten susirinkė nu, visiškai Dakaro asai, kurie turbūt dalyvaujantis tenai turi visi, nu, kaip minimum bent dvigubai didesnę patirtį, net negu aš, kuris, na, tai buvo mano devintasis Dakaras, tai turiu pasakyti, kad nu, liktai šiek tiek turėčiau jo pažinoti, bet na, iš jų aš tikrai nesitikėjau jokios klaidos ir vienareikšmiai. Tik tai greičiu galima buvo juos nugalėti. Na, šį kartą mums nepavyko sudėlioti visko taip, kaip yra, bet mes įgavom dar daugiau patirties ir net Overdrive'o vadovas, kuris yra labai giminingas Toyota Gazoo Racing komandai, sakė, nu, Benediktai, žiūrėkit, kitais metais mes tavim užsiimsim, mes matom čia tik porą dalykų, kuriuos reikia pašlifuoti, kad ten atsirastum. Tai aš labai tikiuosi tos pagalbos ir irgi papildomos mentorystės, kad tai pavyktų. Na, pirmas dalykas turbūt tas, kad mes praėjusiais metais žengėme didelį susitariminį ir geležies žingsnį. Ar ne? Mes turime technologijas, dabar mes pradedam bendrauti dar labiau face to face. Ir vat, nusileidęs lėktuve, pasižiūrėjau savo Facebook'ą ir komandą įdėjo pasveikinimą. Labai gražu, labai ilgai, daug visokiausių žmonių, garsių ir gerų mano bičiulių. Lietuvoje ir tame tarpe buvo, pavyzdžiui, ir Toyota Gazoo Racing Europe vadovas, ar ne, kuris irgi lygiai taip pasveikino, nes jiem visiems iš esmės labai palieka įspūdį tai, kaip dirba mūsų komanda ir mes vidutiniškai tam tikrus dalykus padarome netgi geriau negu gamyklinės komandos. Tai ten medija komunikavimo prasme, kaip pavyzdys, tai jie iš mūsų mokosi, ar ne. Bet tokiu atveju mes galim gauti kai ką atgal. Tai man atrodo, kad yra labai šilti jausmai į mūsų komandos pusę ir tai potencialiai, na, gali padėti dar geriau žmogiškajam santykiu, kuris yra labai svarbus. Ir iš tų nedidelių smulkmenų žmogiškojo santykio tikiu, kad gali atsirasti dar papildomai geresnis rezultatas. Man pašinti,
changed with the benefits in 1 year, because last year you were kind of a rescue person, you know, because you've changed another navigator amount. So what has changed in 1 year? Sorry, I didn't understand. It's, you are asking about the risk? No. What has changed in 1 year? Ah, okay. Okay, I think what changed more was two things. It's the car was a big difference, and it's one big step. And as well, the kind of navigation or the kind of track that we have this year was much different than last year. This is, for me, I think, was the most important change that, for keep the level and keep all the time without no zero risk. Right, when you communicate with each other, and how does your communication work, or you can understand one another from one word or from one year or something? Okay, it's like it's 12 days, so sometimes can be better days or worse days. It's like this. Everybody in life doesn't have perfect days. All the day, so it's like this. It's some days are better, some days are worse. I think we manage quite well at the end. The result, I think, was really good. The whole team works perfect, the mechanics, everybody works really hard, and I think the concurrence is so big that we didn't manage to make the top 10, but I think compared to last year's, this 12th position, it's maybe 8 or 7 2 years ago. So it's like this. It's the race, and it's good that the race are so competitive. Okay, competitors, we're discussing, was this really more for pilots or for co-pilots? What do you think on this topic? I think it's like... I don't know. Maybe co-pilots have more some percentage, small one, than the years before. But I think it's 50-50, or even less for the co-pilots, because it's like everybody needs to be there. And if someone makes the mistake or someone's fail, this will be on the time for sure. But I think maybe, I don't know, it's difficult to say how much percentage, or if there is a percentage that can divide. Maybe this year it's a bit more than the last year, the navigation. Or we can see that was many top co-drivers that they never get lost, and now they start to get lost as well. So it's like, it start to be important. Na, visada lemia viskas. Gali turėti geriausią pasaulio automobilį, bet jeigu nebus gero piloto, jisai nieko nepadarys. Tu gali turėti vidutinišką automobilį ir išmintingą pilotą, ir greičiausiai jie padarys vienokį ar kitokį rezultatą. Tai aš turbūt... Aš irgi turiu nemažai nuoskaudų visokiausių. Ten sakysime, kad bagiai turi didesnius ratus, o mūsų automobiliai mažesnius, ir tikrai, na, mes juos pramušinėjom kokius 4 kartus dažniau negu kiti. Tą mato ir Tarptautinė automobilių sporto federacija, ir aš esu tikras, kad kitais metais bus tam tikri pokyčiai. Arba mum leis turėti didesnius ratus, arba kažką darys su bagiais. Na, vienai per kitaip tą balansą reikės atrasti. Na, o visa kita, automobilių sportas yra techninė sporto šaka. Ir tai neturėtų būti nuostabu, kad automobilis čia irgi lemia pakankamai nemažai. Tai turbūt mes visi turėtume stengtis turėti įrankius su tai, su kuriais mes turbūt, na, galėtume pasiekti rezultatą. Na, žinokit, per 15 metų, kai mes organizuojame žiemos ralį, tai tikrai ilgas laiko tarpas, net 4 kartus nutiko taip, kad žiemos ralis neįvyko net dėl neatėjusios žiemos. Šiais metais labai gaila, mes turime nuostabią žiemą panašu,
Bet mes negalime sutelkti žmonių į vieną vietą ir tai yra pakankamai nemaža bėda. Dėl to mes esame padarę pauzę su žiemos ralio organizavimu, nes aš juokauju, bet sakau, kad su tokiu projektu nuėjusiu banką, tai finansavimo negautum, ar ne? Nes tu visą laiką nežinai, organizuodamas ralį, ar jisai įvyks, ar neįvyks. Tai mes jį perkeliame į patį pavasario galą, vasaros pradžią. Ir atėjus vasarai, tai pasuksime galvą, galbūt mes dar papildomai sugrįšime ir į kitą žiemą. Bet šią žiemą mūsų komanda bus vos laisvesnė, kitaip tariant, mes galėsime filosofiškai pasižiūrėti į mūsų ateitį, ką mes turėtume veikti toliau. Nes dabar man atrodo, kad esame tie į tokią labai derlingą žemę, kai mūsų paslaugų reikia ne tik lietuviams, o ir kitų valstybių pilotams ir mums reikia nuspręsti, kiek daug mes norime aukti. Nežinau, ką čia reikia jums daryti. Susirinksite savo žaislus. Nu, jūs pastebėjot, kad kauniečiai linksmi žmonės. Nežinau, ar čia miestas tai lemia, bet mums šitas kompanija tai davė daug linksmų akimirkų. Ačiū. Ačiū. Gerai. Tai ačiū labai ir būkite saugus. Dėkui jums.